Rėmėjas Gavingar. Būk graži ir sode. Laidą remia interneto parduotuvė www.pavyko.lt. Skinsiu raudoną rožę. Sveiki, mėlyjei sodininkai. Šiandien mėnulis juda svarstyklių ženklų. Todėl yra netinkamas laikas trešti, sėti, sodinti šakniavaisinės daržovės ir jas laistyti. Šiandien užbaikite tai, ką pradėti turėjote vakar. Skiepykite medžius, persodinkite vazoninės gėles. Taip pat, kaip laidoje mokė docentas Norbertas Uselis, pasirūpinkite savo braškėmis. Artinčios savaitės pradžioje mėnulis judės skorpiono ženklu. O tai yra gera proga pasisėti špinatų, salotų, ridikų vėlyvam derliui. Nuo antradienio iki ketvirtadienio, kuomet mėnulis bus šaulio ženkle, rekomenduoju kipti į kovą su jūsų augalus užpuolusiais kenkėjais. Nepamirškite rinkti derliaus, bei jį konservuoti. O puikių agurko konservavimo receptų rasite mūsų sodo darbų vadovę 4 vasaros ir ruduo. Skinsiu raudoną rožę. Štai ir prabėgo mūsų pusvalandis sode. Aš jūs meldžiu, bėkite į braškyną ir sutvarkykite jį taip, kad jisai kitame duotų jums didžiausią derlių, kokį jūs esate matę. Nuo kitą savaitę aš jūs pakviesiu mokytis, iš pačių geriausių rožininkų mokytis auginti rožes. Rundalės pilyje, rožinė, jos užaugo tokios didelės, iš tų mažučių jos išauginamos į didžiausius krūmus. Ir aš jūs kviečiu išmokti tai padaryti ir savo kieme. Na, o patarimų, kaip auginti rožes, jūs galite ir šiandien paskaityti mūsų sodo darbų vadovę. 4 vasaros, 4 pavasarį ir ruduo. Viso gero. Rėmėjas Gavingar. Būk graži ir sode.